Aukcionų statymo tipai. Tai pats pirmas ir turbūt pats aiškiausias tipas yra vadinamas buy now. Kai automobilis yra išstatytas į aukcioną, jo nustatyta suma parašyta iš karto prie automobilio skelbimo ir, sakysim, jo suma yra 5000, tai jūs paspaudžiat buy now ir tą automobilį iš karto nuperkat, nesulaukdami jo aukciono, jo nustatytos pardavimo datos. Šitas lošimo tipas yra irgi labai geras, kadangi automobilį galima iš karto nupirkti. Aš visą laiką siūlau, jeigu jums tinka kaina ir automobilis tikrai patinka, neverta laukti, nes automobilio kaina per live aukcioną gali ir pakilti daugiau negu buy now kaina ir gali jį nupirkti iki aukciono pradžios. Tai automobilis vis tiek neparsiduos 2 ar 3 pigiau negu nustatyta buy now kaina. Jo kaina bus skirtumas keli šimtai $. Bet vėlgi, reikia įvertinti, ar automobilis nėra specialiai išstatytas buy now su labai ženkliai didesnė kaina, negu jisai vertas. Tai vėlgi, jūs nusistatot ir jeigu tas automobilis tikrai atitinka logiškas kažkokias tai pozicijas kainose, tada tikrai apsimoka pirkti ir nėra ko laukti.